Tai mes ir kertam dar vieną sieną ir jau esam Slovenijoje. Viskas, Slovenija. O, vėliavos va. Sukabintos kaip. Valiau. Iš karto išlaidos, vinjetę iš karto reikia pirkti. Nu, Deivis sakė, kad mes nevažiuosim autostradom, tai mums nereikia vinjetės. Nusuko iš autostrados, tai gal negausim baudų. Tai išmiegojom vis dar Trieste, atsikėlėm, dar šiek tiek apsipirkom ir vėlgi paskutinį kartą žinojom, kad apsiperkam Italijoje, tai šiek tiek nusipirkom dalykų, kurie mums patiko, nes atvažiavus į naują šalį, kol tu atrandi dalykus, kurie tau tinka, tas turbūt labiausiai nervuoja. Tai va, šiek tiek apsipirkom ir lekiam link Kroatijos. Rūtą palikom kemperį ir su dviračiu atvažiavau pasižiūrėti šiek tiek į miestą. Tai pradžiai iš viršaus pasižiūriu. Tai yra tokia gynybinė siena, kurią galima pasivaikščioti pasižiūrėti. Ir matau, kad Slovenijoje dar vis irgi vienas dirba, o du žiūri. Tai va, vienas dirba, du žiūri. Nu ir tikiuosi, mano dviratis nebus žalias po jų. O vaizdas atsiveria štai toks. Labai gražu. Na, atvykau čia dėl šitos futbolo aikštės, kuri nuotraukose labai įspūdingai atrodo ant kalno su vaizdu. Atvykau pažiūrėti, kaip gyvai atrodo ir kaip visada. Nuotraukose daug geriau. Nu va, šiek tiek pasileidu žemiau. Takeliu galima pasivaikščioti su vaizdu. Graži spalva. Na, štai ir centrinė aikštė. Beje, į tą bokštą galima užlipti, pasižiūrėti iš viršaus. Bet nelipau, net nežinau, kiek kainuoja. Štai ir ta priežastis, kodėl mes neužsibūname Slovenijoje. Mums dabar reikia į parduotuvę, nes neturim vakarieniai kelių produktų. Ir Deivis ieško parduotuvės. Ir prie daugumos yra įdėta, per žemėlapį žiūri ir daug kur yra pridėta nuotrauka, kad draudžiama parkuotis kemperiams. Prie tiesiog eilinių parduotuvių, prie kavinių, restoranų. Tiesiog ženklas, kad draudžiama išvis parkuotis kemperiams. Tai kad apsipirkt, nežinau, ką reiks daryti, po vieną eisim. Štai tas ženklas. Draudžiantis prisiparkuoti. Bet nesuprantu, tai jeigu jau taip stipriai nenorit tų kemperių, tai gerai nakties metu ženklai uždėk, kad nuo 10 ten vakaro iki 6 ryto. Bet kad visiškai negalima būtų prisiparkuoti, mes neleisim savo pinigų dabar toj parduotuviai, nes negalim tiesiog prisiparkuoti, tai nesuprantu, kodėl čia taip griežtai. Važiuojam ieškoti kitos parduotuvės. Nu, blemba, ir šitame irgi tas pats. Dar kitą važiuojam. Galiausiai apsipirkom toj pačioj parduotuviai. Deivis tiesiog liko mašiną įlaukt, saugo mašiną, kad baudos negaut. O pirmas įspūdis tai be galo brangu. Tikrai brangiau nei Italijai, bet kol kas nedarau jokių išvadų, nes gal kad arti pasienio. Kartais taip būna, kad prie pasienio kažkaip jie sukelia kainas. Tikėkimės, nors toks ir tikėkimės, mes čia neužsibūnam, turbūt tik vieną naktį. Bet labai šiaip liūdna už slovėnus, jeigu čia tikrai tokios didelės kainos. Viskas daug brangiau nei Italijoje ir dabar iš dalies suprantu, kodėl Italijoje matėm vis daug
Slovenijos numerių atvažiavusių, ta prasme, iš Slovenijos, aišku, kaimyninė šalis, bet ir kainos Italijoje tikrai buvo mažesnės, visko, tiek aliejaus, kiaušinių, pieno produktų, mėsos, viskas, tikrai daug, daržovės, irgi daug pigesnės Italijoje, tai liūdna jiems čia. Sėdi va, laukia. Dirbo, nelaukiu. Nors dabar važiuojam ir kalbam, gal šiek tiek darom skubotos išvadas, nes apie Slovėniją mes žiūrėjome žemėlapį, šiaip skaitinėjom, kad jie turi labai iš tikrųjų nedidelę dalį pakrantės, tai man atrodo tik tais apie 20 km, tai iš tikrųjų, kaip pagalvoju, jog visa šalis gali nuvažiuoti, kaip tarkim įsivaizduokime, mes turėtumėm pajūry tik tais Palangą. Ir taip jau pas mus Palangoje ir tų draudimų daug, ir tie parkingai brangus, ir prie parduotuvių irgi sudėtinga mano prisiparkuoti, bet ir tai mes turim didesnę pakrantę. O čia jie iš tikrųjų turi tokį nedidelį tą plotelį, tai gal dėl to čia tiek ir tų ribojimų, ir tos kainos gal šiek tiek sukeltos kaip kurorte tokiame labiau. Tai dar nedarom jokių išvadų, kai turėsim galimybę daugiau ištyrinėti šalies, tada galėsim kažką pasakyti. Va, todėl aš ir neužskaitau tokių trumpų vizitų kaip šalies aplankymą. Dėl to ir manau, kad reikia daugiau pavažinėti po šalį, kad tikrai jau suprasti, kaip joje iš tikrųjų yra. Tai viskas, radom vietą, kur miegosim. Šiandien miegam Slovenijoje, o rytoj toliau lekiam į Kroatiją. Dar net nespėjau nufilmuoti, kad labas rytas, mes jau atsikėlėm ir važiuojame toliau link Kroatijos ir jau privažiavome sieną. Kiek mes čia pavažiavom 2 minutės, pasirodo pasienyje visiškai miegojom. Ir štai jau pasienio postas. Kirsim sieną su Kroatija. Ai, ten buvo išvažiavimo postas, čia jau dabar įvažiavimo. Ir čia jau mus sveitina Hrvatska Respublika. Pirmasis postas pravažiuotas, už kelius susimokėta, už 30 km autostradą 4,80. Štai mes ir pirmajame Kroatijos mieste, o jeigu kažkiek domitės lankytinomis vietomis, ypač Kroatijos, tai šią vietą tikrai turėtumėt būt matę. Esam Rovinai miestelėje, tikrai nesistengsiu ištarti, tiesiog parašysiu, o jo žymiausias vaizdas yra šis. Nu ką, grįžtam prie senų įpročių. Išvažiavom iš Italijos, o ten buvome nusipirkę SIM kortelę, su kuria turėjome labai daug interneto. Dabar Kroatijoje vėl grįžtam prie McDonald'ų, prie Lidl'ų ir prie visų kitų Wi-Fi, kad taupyti internetą ir kad įkelti vlogą bent jau iš viešo Wi-Fi'aus, nes interneto mums aišku prireikia pirmoji vietoj žemėlapiams, vertėjui, Park4Night'ui ir tokiems panašiems dalykams, be kurių neišeitų kelionė. Tai jau vlogo kelimo bent jau, kuris suryja iš tikrųjų daugiausiai interneto, naudojamės tokiais Wi-Fi'ais ir keliam visur, kur įmanoma. Vlogas įkeltas, važiuojame toliau. Toliau yra miestas Pula, lygtais taip vadinasi. Ir pakeliui pamatėm visai gražią pakrantę, staptelėjom pasigrožėti saulėlydžiu. Ir dabar jau matau, kad Kroatijai laukia labai gražūs saulėlydžiai. Saulė leidžiasi tiesiai į vandenį, tai jau bus gražu kiekvieną vakarą. Labiausiai Lenkija eina video, ją išmėgina maistą reviu. Ką tik žiūrėjom Vaidotą, sako pradžioj
filmuojam problemą, tada ją sprendžiam. Tai va, dabar filmuojam problemą. Primenu, Deividas nemėgsta kiaušinių skistai. Keptų mėgsta kietai. Ir valgo ir ištryško visas kiaušinis. Oi, kaip smagiai rytas prasideda. Štai ir priėjome prie pagrindinės vietos, kurią matėm nuotraukose apie Pulos miestą. Na, šiek tiek labiau apgriuvę, nei jeigu prisiminus, kai buvome Prancūzijos miestelyje Nimas, tai palyginus su ten esančia šventykla šį labiau apgriuvus, bet gal ir visai atrodo autentiškesnė. Visai neblogai. Tai prie šio objekto jau buvome, o dabar spėkite, kur einam. Nu, turbūt tokia vaizdu, kad prie šio didžiausia. Pagal miestą, palyginus su visų miesto dydžiu, tai atrodo labai didelė arena. Einam pažiūrėti gyvai. Mes jau prie arenos, bet pakeliui dar sutikome labai mielas lietuvės, kurios užkalbino. Ačiū dar kartelį, kad užkalbinot. Prenumeravo kanalą. Labai smagiai pabendravo, mums šiek tiek papasakojo apie Kroatiją, tai galėsim šiek tiek koreguoti, gal net mūsų planus. Nes patikino, kad tai Kroatija iš tikrųjų brangu, ne vien mums taip pasirodė. Tikrai brangu ir ne tik, kad pajūryje, bet ir ten pavažiavus toliau. Na, bet yra kaip yra. Einam toliau tyrinėti grožybių šitų. Ir skiriasi visgi nuo Nimo. Labai skiriasi arena. Dydžių tai atrodo labai panaši, bet visa tokia kiaura. Viskas matosi viduje. Einam žiūrėti, ar galima patekti į vidų. Oi, žmonių tai daug viduj matau. Vadinasi, galima. Užtat didelis pliusas tokios peršviečiamos arenos, kad net esant už tvoros viskas matosi, kas yra viduj, kaip kas atrodo. Tikrai labai skiriasi nuo Nimo arenos. Tai įsiaiškinom, kad įėjimas visgi 10 eurų kainuoja, bet vaikštom, žiūrim, kad mes kaip ir jau viską pamatėm čia iš aplinkui pasivaikščiodami. Matosi va visas vidus, šiek tiek likusių griuvėsių. Tai turbūt į vidų net ir neisim. Tai apėjom Pulo miestą. Realiai porą valandų ir viską apžiūrėjom ir žiūrim, kad daug laiko dar yra iki varžybų, nes čia stebėsiu ir Kroatijos lygos varžybas. Skau, gal susirandam skalbyklę, tai va, susiradom. Ir jinai yra viena geriausių per šią kelionę. Juokiasi. Skalbyklė kaip skalbyklė? Ne, puikiai. Pakabintas telikas ir rodo futbolą. Negana to, Manchester United žaidžia. Aš net vaikščiau miestą, nežinau, kad būtent dabar žaidžia, nebuvau pasitikrinęs. Pati geriausia skalbykla. Gerai, kad bent jau skalbykloje kainos panašios kaip ir maždaug visoje Europoje. Skalbimas kainavo 4 eurus, džiovinimas 2 eurus. Aišku, kaip visada prisikaupė jau 2 skalbimai. Vis tiek užtrunka, jau reikia paskirti geras 3 valandas, kol mes visą tai pasidarom, kol nuvažiuoji. Kol atsirūšiuoji skalbinius, kol čia susigaudai, kaip susimokėti ir panašiai, kol išsiskalbė, kol išsidžiovina, tada sulankstai viską, nuneši į kemperį, sudėlioji. Tai 2-3 valandos, tai jau reikia taip paskirti tam dieną, tai jau ir prikaupiam daug skalbinių, tada jau važiuojam skalbtis. Vėl savaitgalis,
ir vėl Rūtą palieku namuose, lėkiu į varžybas. Kadangi jau čempionatai eina į pabaigą, liko kelias savaitės ir pasibaigs, tai dar turiu šiek tiek laiko pasidžiaugti, pažiūrėti aukščiausios lygos vietinę futbolą. Šiandien žais vietinė Istra su Varaždin klubu. Varaždin 4 vietoje, Istra 6. Tačiau jeigu šiandien laimi Istra, tai aplenkia ir užims 4 vietą. Šiaip spėjom įsiskalbti, užvažiavome į parduotuvę, nusipirkom maisto ir lėkiu į futbolą. Beje, iš visų stadionų, kuriuose buvau šioj kelioniai, tai čionais buvo lengviausia nusipirkti bilietą, o ir kaina buvo 10 eurų. Tai negalima neiti nežiūrėti. Nemažai stovi vietoje, tie nusprendė šiandien tik tais, kad nori nusipirkti bilietą. Tai Col Davis futbolo varžybose, aš aišku darau vakarienę. Kroatijai brangu valgyti kavinėse, tai valgom namuose. Ir pagalvojau, kad gal iš tikrųjų atrodo, jog pastaruoju metu Davis čia be proto dažnai vaikšto į tas futbolo varžybas. Ir iš tikrųjų pagalvojau, kad mes niekada nepaminėjome, kad Davis kolekcionuoja savo šalis, kuriuose yra žiūrėjęs futbolo varžybas, aukščiausios lygos futbolo varžybas. Nežinau, gal jisai čia kažką daugiau paaiškins. Tai kadangi mes ką tiek daug šalių pakeitėm, tai Italija, tai San Marinas, tai dabar jau Kroatija, tai viskas čia įvyko savaitės bėgyje, dėl to ir tų futbolo varžybų tiek daug. Bet nieko tokio, pailsėkime nuo Deivido, pažiūrėkime podcastus, susitvarkysime namuose, pasidarom vakarienę ir jau tuo jisai manau, kad grįš. Įtemptas mačas labai. Nu ką, varžybos šiek tiek sustabdytos. Per dūmus nieko nesimato. Tai palaukiam, kol nupūs dūmus ir tęsim žaidimą. Prie išėjimo eilės nemažas, todėl kad į stadioną galima įeiti tik per 4 įėjimus. Tai šitas kampinis iš karto įeina į šitą tribūną ir pusė šitų ir kitam kampe irgi. Kitoj pusėje irgi, va ten per kampą įeidinėja, išeidinėja. Tai toks įdomus patekimas į stadioną ir kaip visada pilna šiukšlių. Futbolas baigėsi. Pats žaidimas buvo labai įdomus, kietas toks futbolas, nemažai geltonų kortelių. Nemažai geltonų kortelių gavo ir atsarginis suoliukas. Tribūnose taip pat buvo labai gera atmosfera, sirgaliai geri, stadionas talpina 9000 kažkiek lygtais. Tai pusė stadiono buvo užimta, atmosfera labai nebloga buvo. Labai norėčiau dar sudalyvauti Kroatijoje kokiose vienose varžybose. Lygtais liko 2 ar 3 turai, tai jeigu pasiseks, būtinai užvažiuosiu dar važiuoti vienas varžybas. Labas rytas, kurgi mes čia taip atsidūrėme? Ogi Kroatijoje radom štai tokią vietą, kur pasidarėme pusryčius, nusimetėm kemperiuką, ruošiamės pusryčiauti. O atsidūrėme mes čia šiandien ryte, nes per naktį atrodo tokia rami vieta, kur beveik nėra nei žmonių, kelios mašinos tik atvažiavusios. Tokia
glūduma čia beveik, bet ne, vis tiek Deivis matė, kad yra komentarų, jog atvažiuoja vietinė policija, patikrina, ar per naktį nelieka kemperį miegoti, o jeigu ką, išrašo baudas. Tai miegojame tame mieste, kuriame buvome vakar ir iš ryto jau čia šiandien atvažiavome. Lekiam toliau per Kroatiją. Čia ne ta pati vieta, čia tiesiog staptelėjom pakeliai. Bet šiaip jau matom tokį panašumą Kroatijos visų vietų. Labai žalia, labai daug kalnų, daug vandens telkinių. Tai keliai tai labai gražus. Ant kelių yra daug tokių vadinamų kišenių, kur galima sustot, pasigrožėti. Tik labai daug šiukšlių, kadangi nėra šiukšliadėžių, tai pilna ir šiukšlių. Gerai, kad galim išsimesti kemperyje, nu bent jau mes nešiukšlinsim. Nu jo, bet vietos tai labai gražios. Kur tik bevažiuojam, kol kas labai gražu. Ten tolumoje jau ir matosi miestas Rijek, į kurį mes ir važiuojam. Tai mes jau Rijeka mieste ir šį miestą atvažiavom ne tik kad apžiūrėti, bet ir susitikti su lietuvaitėm, kurias minėjau praeitą kartą. Mes einam su Deiviu ir sakom, blemba, mes nebemokam bendrauti su žmonėm, mes susipažinom su lietuvėm ir net vardų nepaklausėm. Per 8 mėnesius kelionės nebemokam bendrauti su kitais, tai susirašėm per Instagramą, dabar jau galiu pasakyti, kad einam susitikti su Gabija ir Viktorija. Jos čia atlieka praktiką su Erasmus. Tai nežinau, ar labai kažką filmuosiu, žinoma, priklauso nuo žmonių, ne visi nori to daryti. Tai šiek tiek pafilmuojam miesto ir einam susitikti su lietuvim. Susitikime su mergaitėm, skaniai labai valgysim, pasibendrausim. Mes jau kemperiukėje, dar nusprendėm šiandien truputėlį pavažiuoti, pasisėdėjom žiauriai linksmai, labai gerai praleidom laiką su 2 lietuvaitėm, linkėjimai joms dar kartelį, jeigu žiūri. Labai buvo smagu pabendrauti, senai jau su kažkuo bendravom keliaudami. O rytoj mes turim didelių planų ir juos reiktų įgyvendinti nuo ankstaus ryto. Tad turbūt šiandien dar bandom pavažiuoti kuo didesnį atstumą, kad jau rytoj mums jo nereiktų, kad galėtumėm kuo anksčiau pradėti tokį kaip ir žygį. Bet visą tai pamatysite rytoj, o kol kas iki.